Hosters.lt. Geriausia žaidimų hostingas. Taigi, sveiki visi, su jumis kalba Hariuks ir šiandieną mes žaidžiame Minecraft privačiame PZB serveryje. Taigi, čia man pats Falinas davė tokią knygą, kurią turės kiekvienas narys perskaityti per savo video. Taigi, tuoj mes šiek tiek pabėgėsim į šalį ir ją perskaitysime. Gerai, dabar bėgam, jau praeitą kartą buvau nusižiūrėjęs čia tokią vietelę gerą. Savo būstiniai, bet taip gavos, kad vėl restartas toks buvo, nu ten mes pabandėm pafilmuoti, bet mums nelabai išėjo. Todėl per naują padarėm tokį mini restartą ir dabar turėtų viskas būti normaliai. Va, mes jau šiek tiek atsiplėšėm nuo jų ir galim perskaityti tą knygą. Va, mėly PZB nariai bei žiūrovai, taigi sveiki atvykę į PZB antrąjį sezoną. Kasgi naujo? Taigi, kai bandėme daryti praeitame serveryje, idėją perkelsime į šitą serverį. O idėja yra tokia, kad spamne bus visokie bendruomenės pastatai, parduotuvės ir panašiai. Spamno kaimelėje visi gaus turėti po namą, o kažkur toliau nuo spamno nėra jokio skirtumo, kokio atstumo tai bus nuo spamno turėti bazę. Tai yra vieta, kur stengsimėms viską gražiai statyti, dekoruoti, ten bus mūsų fermos, panašiai. O spamno namuose turėsime šiek tiek daiktų ir būsite tik trumpais atvejais ir panašiai. Taip pat yra sukurta grupė PZB fanams Skype'e. Ten negausite pasaulio spamonės, nes rašyti gali tik PZB nariai, ten skelbsime apie video, stream ir taip toliau. Taigi sėkmės visiems ir gero sezono. Jei kažką pamiršau, papildysiu vėl. Nu, tai va, tokia knyga, 4 puslapių. Gan ilgoka, sakyčiau, bet toks Pauliaus stilius. Gerai. Tuo metu mums jau maisto trūksta, tad reikia greičiau mums šiek tiek pavalgyti. Bet pirma, mes geriau šiek tiek vilnos pasimsim ir lovą pasidarysim. Tai va, mūsų avys ir iš jų mes pasimsim šiek tiek vilnos. Na, duok man vilną. Duok vilnos. Dar viena vilnos. Come on, sheep, come on. Na. Vilnas, davai. Kiek jau 2 turim, dar vienas reikia. Na, tu bent vieną. O, gerai. Galim dabar judėti į priekį. Taigi, aš čia kažkur visai netoliese buvau nusižiūrėjęs tokią gerą vietelę. Šiek tiek dar kiaulienos pasimsim pakeliui. O net ir medį kokį nusikirsim. O va, 3 kiaulienos iš karto. Opa, davai kiaulį. O? Netgi 6 kiaulienos. Va, nusikirsim dabar mes medį ir judėsim į tą mano numatytąją pusę, kurioje statysimėms, kaip ir minėjau, bazę, kurioje mes ir pagrindinę didžiąją šio serverio dalį gyvensime, ten tobulinsime viską, po to reikės pradėti statyti namą ir spavnę. Bet tai bus, manau, kur kas vėliau. O, pagaliau nuskirtume medį, pasidarom dabar crafting table ir pasidarysim pagrindinius būtiniausius įrankius. Visų pirma, mums reikia pagaliukų ir daug planksų. O, pasidarom kardą dabar. Kirvį kokį. Keksą. Na ir kastuvą pabaigai. Va, viskas. Dabar netgi galim ir crafting table pasimti su savimi. Na, kiaulė tyčia. Gerai, šiek tiek užvalgom. Ir man jau atrodo, matau aš tą vietą, kurioje mes praeitą kartą gyvename. Jep. Būtent čia. Bet čia geriau pasikaposiu aš resursų. Kai matau ir ko šito ironą čia yra. Tad mes jį įsikirsim.
Thank you.